Sveiki, bičiuliai, naujas video iš plaukimo. Plaukimas su spiningu žemyn upe. Šiandien esu ant, na, ne upės, tiksliau reiktų sakyti, kanalo. Sandžilos kanalo, kuris jungia Lėvenį su Nevėžiu. Tai va, ir čia bandysim gaudyti, nežinau, šeriukus, lydekaitės, jeigu tokių pasipuls. Galbūt vienas kitas koks šapaliukas ir... Ir va, ir tiesiog gerai leisim laikom ant vandens. Tai va, upė žiauriai nusekus, daug žolės, tiesiog ieško atvirų vietų, kur galim būti užmest. Ir tikrinu su spiningėliu. Lengvas pas mane spiningas, sukrė antro numerio ir pirmin. Pirmas šios dienos ešerys. Zūrizikas. Geras. Ant MEPS, antrą numerį. Šitas geresnis. Kur yra vienas, ten yra ir antras. Toks jau šerių gyvenimas, mėgsta kompanija. Zalbūtų, čia vaikeli ir jį. Kaip už tevinę. Grožis. Iš patilta. Dar vienas tiltinis trolis iš patilta. Ne, koks pasišiaušis.
vaizdo rizikas. Šapaliukas puolė. Ar strepetukas čia? Šapaliukas. Toks tai iš karto per bortą. Tokia rūpė. Ieškai tiesiog vandens, kur yra. Oba, geras. Krivės. Va toks tai jau čia geras. Pasižiūrėk, kokia didžio šeris. Oi, su. Šakis, va čia tai lampačius. Taip liūrėja. Žiūrėkis. Čia jau link 300. Geras. Tad, kaip jau suprato, tupė nėra kažkokia labai įspūdinga. Mažai vandens, srovės praktiškai nėra. Reikia ieškoti vietos, kur gali tiesiai bent jau kelis metrus užmest tą spiningą. Daug žolynų visokių, bet žuvies yra. Pagal jų kelis nemažus ešerius, tai tikrai žuvies yra. Reikės ją atrasti, na, ir aišku, iškrapšyti iš tų žolynų visokiausių. Tai va, pas mane šiandien vien tik tais sukriukės. Gilio čia nėra, gal dar čiubikų būtų įmanoma pamėtyti, bet kiek mačiau šapalų, tai, na, nedidelį, iki 30 tikrai nesieks. Tai va, orientuosis daugiau gal į ešerius. Rizikas. Da vienas rizikas. Net nespėjau nufilmuoti kibimą kaip šoka. Prie pat kojų. Tas pats mėpsis.
Kaip liūrėjo. Šapalas. Geras. Nemažas dar. Geras. Aha. Taip ir galvoju. Šitas jau irgi geras. Oho. Na, normaliai. Pasišiaušelis. Na, gražas, gražas ešerys. Nu, taip atrodo pirma rimtelėsnė kliūtis. Per viršų nesikabarausi. Reiks apsinešti krantą čia kažkur. Lipti. Tempti. Ir vėl įsileidinėti. Šiukšlių, butelių, šakų, ko tik nori. Galą gausi. Dar kaip ir lietų atnešė, nežinau, ar čia bus, ar nebus. Tilki debesis plaukė. Per 5 kart viską susinešiojo. Nežinau, daug mažai.
Mėgni. O kokie. Mėgniukas. O, gu. Geras. Stipri parazitka. Geras kokia. Graži mėgnė. Šakis. Nebloga. Nu, va, dar kartą sėdau. Sėdau į kažkokį šiukšlyną. Pusė penkių, galvoju, nežinau, gal pagrįžti iki tilto, nes šiandien labai nebetoli. Nu, netoli nuplaukiau ir tiesiog laipintis lauk ir baigti žvejybą, nes vandens mažai, daug savartų ir prieky bus jų dar daugiau, o diena eina į pabaigą, nu, pusė penkių. Tikrai nespėsiu iki dar sekančio tilto išplaukti. Ir ką, manau viskas, žvejybą baigsiu. Keletas ešerių, mėknė, du šapalėnai nelegalai, kas čia dar, vienas geras ešerys, toks jau link, nežinau, nu, 300 jau link kokių 400, tai vat, mėknė iš tikrųjų nustebino, irgi neblogą dydžio, blema, aš pradžiu tai gavau, kad šapalas, po to žiūri mėknė, tai va, kas čia dar, tai kaip ir viskas. Šiaip su didesnė valtį čia praplaukti be šansų, su baidare. Irgi visai nieko galbūt, bet vis tiek savartos tokios, kad reiktų neštis ją. Valtis man lengva, tai vieną kartą pasiniušiu, antrą kartą neštis nenorite, va, viskas, baigiu žvybą, kviečiu šioferį ir varysi namo. Susipakau jau. Dar toks pastebėjimas apie Sandžilos kanalą. Nu, gylio nėra, žuvies, sakyčiau, mažokai, kadangi gylio nėra, nor vandens nėra ir nėra srovės. Tai Nevėžį kažkaip buvo fainiau gaudyti, gali pasistatyti tą valtį taip ant srovės ir tada ar srovė taip pamėto į kairę į dešinę, prisitaikyti gali. Biškį vieną karantą, biškį į kitą, taip kažkaip lengviau. Praktiškai inkaro nemečiu niekur. Iš pradžių dar bandžiau mėtyti, bet po to užknysą gylio nėra, ant žodžių užsinkaruoji ir gaudai. Nu, valtis užtringa tarp kokio nors, nežinau, šiekšto arba ten žodžių kupsto ir tiesiog. Ir tiesiog metai. Tai vat, kaip matot, už manęs čia dar tokia šiokia dobelė. Iš kartų štilto. Tai vat, žuvies ne per daugiausia, milžiniški brusginai. Su britkelniam ne visur prabrysi, yra duobės, šlykščias duobės, stačiais krantais. Krantai irgi čia mirtva, nu, brusginai belio kokie. Tai, nu, lieka, vat, kaip aš su valtelė arba su kokia baidarė. Tai vat, kas čia dar, tokia būtų pastebėjama apie pačią upę, nes šiaip, nu, mažai informacijos apie ją, niekas čia nežvejoja, niekas video kažkokiu nekelia, vienas kitas gal tik tais, ir tai ten, nežinau, labai reikia paieškoti, tai vat, sakiau, nu,
norėjau padaryti, padariau plaukimą ir jums parodysiu. Tai vat, kas čia dar. Viskas. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki.